Nu, klausyk, kaip sekasi? Neblogai, tikrai negaliu skųstis. Klausyk, kiek šiandien treniruočių buvo? Viena. Nu, tu dar pasakyk, kad vieną trenerį turi. Remi sakė, trys treneriai, 10 treniruočių per dieną, 30 km prabėga krosą penktą ryto. Ką tu čia juokauji, Bramba? Man reikia super kompensacijos, kad atsistatytų tada, kaip sakoma, raumenys gi auga, kai miegi, o ne tada. Aha. Pala, o tu nežinai, jūs boksą kovosit, jūs ne ant scenos kultūrizmu stovėsit. Tu gal ne tam ruošies? Jo, atvirkščiai. Rūšiuos. O, klausyk, Dovydai, malonu susipažinti, nesam prieš tai bendravę visiškai. Klausyk, aš esu girdėjęs kitą pusę, mes kada su Remiu darėm, jisai sakė, blemba, čia jisai su tuo kunigu kažkokia tai tiorkės turėjo bazarą, kažkokia tai trinė, sakė, prisitrinė dar trečias, norėjo su juo organizuoti, tas tipo nusimuilino, tai tipo Rimkenzo dabar pasiūlė. Papasakok, trinasi ten kažkoks konfliktas tarp Remio ir tarp to kunigo, o tu prie ko tenais? Ai, kažkaip tenais man parašė kažkuris iš jų, sako, ar galėtum tipo paderinti kažkaip, tipo, kad sukovotume kažkaip. Ir galvojau, kodėlgi ne, ta prasme. Tiesiog reikia parašyti ten tiem organizatoriam ir viskas, čia nieko baisaus, žinai. Tada pradėjau pabiški pasiklausinėjau, ar jie abudu sutiktų, va jau ten vienas ant kito pyksta, ten nori kovoti ir taip toliau, jau jie ten pasikūrė ypatingai. Ir po kurio laiko jau žiūriu, viršila vis dar labiau agresyvėja ir ta prasme, o tas kitas jau žiūri, jau, ai, va, čia juokavau, taip, anaip, ir po to dingo, man jau nebeatrašė, ir viršila tikriausiai jau pagavo tą viduj, tą kovotojo dvasia užsidegė, ir jis tikriausiai dabar nori ant manęs ją išlieti. Ir man pasiūlė sukovoti, ir aš galvoju, gal čia kažkaip aš sapnuoju ar kažką, tipo, negali būti, žinai, tik pasižiūriu, dar kartą perkraunu ir žiūriu, čia rimtai. Viršila man siūlo kovoti ir galvoju, nu, jeigu siūlo, kodėlgi ne, ta prasme, jeigu jis nori pats, paklausiu organizatorių, ar sutiks ir viskas. Galvoju, nu, man toks pat labai gerai tokia kova įsivažiavimui po karantino, žinai, nes vis tiek ten su tais treniruočių laikais, su tais visais treniravimais, jis laukia ir taip toliau, mano maksimas ir nėra tas pats, kaip seniau, kad būtų. O kada paskutinį kartą ringe buvai? Prieš pusę metų kažko. Ai, 20 metais tu kovoji. Klausyk, papasakok šiek tiek apie save. Tu turi 5 kovas profesionalias, kickboksas, 5-0 pas tave. Mėgėjosi kažkur apie 50. Mes tai visko. Ir bokso porą turiu pavyzdžių. Mes tų mėgėjų. Ir muitą esu turėjęs. Nu, visokiausių turiu. O kodėl pasirinkai pats pro jau būtent kickboksą, ne Muay Thai, ne MMA, o būtent kiką? Nu, nes aš į tą sportą tokį atėjau ir ta prasme, labiausiai man patiko, nes esu lankstus, va, labai plastiškas, galiu pasakyti, bet padarau ten tas virvutes ir taip toliau. Ir iš tų kojų man labai gerai sekasi spardyti, tai galvoju, kodėlgi ne. Kaip tu galvoji, kadangi tu pats bokso niekada neturėjai kovos, tau psichologiškai bus sunku atjungti tas kojas, ar ne? Esu vieną turėjęs, ta prasme, tokia. Bet buvo prieš tokį žemesnį, va dabar kaip bus prieš aukštesnį, tai va įdomu pačiam. Nes aš visą laiką turiu žemesnius arba savo ūgio priešininkus ir visą laiką antru numeriu, žinai, dirbu. Ir dėl to yra šiek tiek įdomiau. O dėl kojų, kaip tu galvoji, bus psichologiškai tau lengva ar nelengva atjungti kojas? Nebus tokio noro, kad blemba? Gali būt, tikiuosi, kad nu, nebus, nes yra buvęs, kai aš buvau mažiukas, lankiau kickboksą, nu, jaunesnis. Ir kas ten buvo? Ai, ir bokso kovoju tenais, spyriau iš kojos, bičiukai, tai galvoju, nu, sako. Nebuvo labai gerai. Bet tikiuosi dabar vis tiek šiek tiek geriau. Papasakok apie savo pasiruošimą. Klausyk, mes kada vat kalbėjom su Remi, žinai, ir aš manau, kad daugelis tą suvokia puikiai, kad realiai tau labai sudėtingas labai vaidmuo tavo atitenka. Nes tu profesionalus, tu atstovauji profesionalius kovotojus ir kad ir ką tu padarytum, žinai, niekas nesakys, kad tipo, wow, Rimkenzo, žinai, ten iš pirtakų išjungi dar kažką, nors žinai, boksas. Bet, nu, tipo, a, išjungi, žinai, taip ir taip. Jeigu pralaimėsi, nors nežinau, kokia yra tikimybė, žinai, nu, bet kovos menas yra kovos menas, žinai, sportas. Vienas smūgis gali viską užbaigti. Bet kaip tu treniruojasi ir koks vat, pas tavo nusistatymas yra einant į šią kovą? Dabar aš stengiuosi ieškoti draugų, visokių pažįstamų Instagrame ir ieškoti tokių, va, pavyzdžiui, kurie neturi patirties ir va, kad
yra metro 90 ir sveria apie 100 ir su jais boksuotis. Ir, nu, ta prasme, ir visai dar normaliai man gaunasi, tik aišku, visiškai kitaip reikia persilaužti, nes ir gynyba kitokia būna ir viskas, nu, absoliučiai kitaip, tas žmogus ir galvoja ir puola kitaip, nu, ta prasme, tu, kur su profesionaliu ruoškumės, tu jau matai kaip viskas ir ta prasme, vis tiek daugiausiai traumų būna su naujokais. Kai naujokai plakasi su kokiais, nes va, profesionalus, jis gali pasaugoti, jis gali ten pasirinkti, per kur tu pabaigsi kovo, o naujokas jis iš visų jėgų plaka ir nežiūri, bet eina į priekį ir viskas. Ir jisai nenuspėjimas bus, ne, realiai, iš bet kur gali atskristi kolūkiškas. Kreivas, koks savo smūgį. Pavasakok apie savo treniruotės. Aš žinau, kad tau dabar reikėtų šiek tiek priaugti svorio. Jo. Nes ten dabartinis jūsų skirtumas tai didžiulis, artėjant kovai, tai turėtų sumažėti ten turbūt iki 10 kg. Bet ką tu dabar, specialiai valgai, treniruojasi su geležiai, mažiau treniruočių, daugiau treniruočių, mažiau kardio, daugiau kardio, šiek tiek papasakau. Tai, treniruojas tai lukė, tai tenais tai kokioje parduotuvėje būna su kokiu draugu, tai nu, visokiausio dažnių galvojam, aš ta prasme tikrai netoks pat. Netoks pat pasiruošimas kaip anksčiau, tai va, įdomu pačiam bus pamatyti, kas iš manęs gausi su tokiu pasiruošimu. Bet gaunu šiaip iš to, iš fizinio trenerio programos ir va, iš tų trenerių taip susitinkam irgi pasportuojam, bet, nu, ta prasme, yra silpnesnis pasiruošimas, bet manau, kad viskas turėtų būti gerai, ta prasme. 10 tūkstančių kalorijų per dieną, čia baika ar čia tiesa tu tiek suvalgai, nes tai yra kosmosas? Mes bandėm su draugu po 10 tūkstančių kalorijų tą challenge'ą padaryt, bet taip ir nepavyko, ten 8 tūkstančius tik tai suvalgiau ar kažkas tokio nebepatiko man tas. Tai idėja, tai taip ir neišpildžiau iki galo. Papasakok apie tai, kur treniruojasi, kas tavo treneris, žinai, ką ruošia, žinau, kad kai kurių dalykų negalima atskleisti prieš kovą, bet nu, čia tokia kova, žinai, šiek tiek keista. Bet vis vien, kažką ruošia, koks yra planas ir ką būti, kuo gali pasidalinti, pasidalink, prašau. Ne, gerai, ne problem. Tai mano pagrindinis treneris vis tiek yra Matas Stabuliauskas, jis yra buvęs kovotojas, labai daug kovų turės, super patirtis. Ir asmenys mano pagrindinis treneris, po to turiu dar fizinę trenerį Joną Čižauską. Jis man čia pratimus, kurios turėčiau daryti, žinai, laukia. Bet jis savo šalta dabar, tai ne per smagiausia daryti ir slidu, ir ten bėgiai kalną, nukrenti dar vis tiek, ir nu, o dar mano draugas labai geras vietas padeda irgi kartu ruoštis, tai išpaninguojamas, tai dar kažką, tai tenais visokiausiai įdomiausia vietose susigalvojam, tenais kur nors norėkti. Ir sportuojam, ir maksimoj buvom čia vakar sportavę tom, kol neišvijo. Po to... Čia šiandien jūs varėt? Jo, ir, ne, vakar. Šiandien tai mačiau, mes irgi norėjom prisijungti, bet jau atliekėm. Ir jau policija, žiūriu, išvaikė jau jūs. O tu negalima? Tipo negalima. Žiūriu. Klausyk, papasakok, prašau, kodėl 3 raundai, kodėl po 2 minutės ir kas šitas taisyklės nustatė, buvo kažkokios tai kalbos darybos iš jūsų kaip kovotojų pusės ar vat būtent viską organizatoriai pasakė? Pasiūlė man viršilą, kad kovo, sako, nu, pagal boksą norėtų jis sukovot ir viskas. Ir aš sakau, nu, gerai, sakau, jeigu nor, bet šiaip sakau, dar pasiūliau jam MMA-tipo, po aš neturiu labai daug tos... imtynėse patirties, užgaunytų kokį kaklą, gal netyčia ir kažką. O to, ką dar kaip boksą siūlė, bet jis sako, va, geriausia būtų mums tipo pastikrinti pagal boksą, labiausiai norėčiau ir ta prasme, ir aš paklausiu to savo, nu, to organizatoriaus kovų ir viskas. Ir taip prigavos. Klausyk, tau pačiam, nu, kadangi tu mėgėjų nemažai kovų turėjęs, 5 profesionalės turi, tai 3 raundai po 2 minutės, tai čia tau apšilimas. Realiai, tai aš manau, kad tie raundai bus labai greiti ir aš manau, kad turėtum palikti ir tu ir jisai visas jėgas. Nu jo, šiaip pagal viską, tai tikrai turėtų būti intensyvi kova ir kaip ir turėtų gautis viską padaryti taip, kaip ir planuojama. Nežinau. Jeigu jis pavars, arba nu, ta prasme, kažkuris iš mūsų pavars, tai dar geriau. Dar gal net anksčiau laiko, o kova baigsis tame. Tu maždaug įsivaizduoji, su kokiam problemom susiduria, vat, hebra, kurie ateina ten, sakykime, iš fitneso, iš ten kultūrizmo, iš turnikų, su kokiam problemom susiduria tie žmonės, kada vat, pradeda sparinguotis arba pradeda kada kovoti? Su ištvermės problemom didžiausia būna, po to rankos labai, kuo daugiau tų smūgių
smūgiuoji, tuo labiau jos tau užsipumpuoja, žinai. Ir ta prasme, tikrai eina savo aš. Čia tas pats, kas man perėti pas jį sportą ir ta prasme, bandyti labai per mėnesį tų visų aukščiausių rezultatų pasiekti, išstumti tam 100 PM ar kažką tokio. Manau, kad nu, čia praktiškai yra labai mažai, nu, viskas yra įmanoma, bet labai mažai tikimybės, kad nu, vis pavyks jam labai gerai pasiruošti. Aišku, jeigu būtų jis seniau sportavęs 5 metus, tai tada gal ir atsimintų kažką. Klausyk, o statymai bus ar ne? Aš mačiau, kad Sibetas dalyvauja kaip reklamčikas, bet galima bus statyti už vieną ir jūs ar kitą? Turėtų būti, aš manau, ir galiu pabandyti atspėti tą koeficientą. Ant manęs turėtų būti 1,40 ant viršaus 2,7. 1,40? Blemba, tai čia easy. Nu, mano akimis, tai čia easy money. Easy money. Nu, šiaip pagal viską. Nes vis tiek, ta prasme, suprasčiau, viršelai būtų toks kovotojas, kuris tiesiog eina į priekį ir daužo. Bet kaip pas mane tas stilius yra toksai neparankus visiškai, nes aš labai mėgstu daug judėti į priekį ir tiem, kurie nepratę dar, ta prasme, ir Taip. tai smūgių, ta prasme, jų ta reakcija tokia. O dar ir kai judai į šonus, maudai ir taip toliau, tai darbas žymiai, žymiai, žymiai sunkiau jam. Dėl to tai... Klausyk, su visa pagarba remiu, mes pažįstami, žinai, bet nu, aš suprantu, kas yra profesionalus kovotojas, kas turi backgroundo, kas turi ten daug, daug metų patirties, kas turi patirties ringe, kas maždaug supranta, ką reiškia, kai tu gauni, žinai, kaip reaguoji ir vėlgi tas pampas ir visa kita. Nu, aš manau, kad 1,40 tai čia yra superinis koeficientas. Tai jeigu jūs ten nieko susitarę nesat su viršila, tai 1,40 galima, žinai, visą karantiną savo pasidaryti neblogus pinigus geriau negu bitkoinas. Nu, jeigu to, jeigu nelimituos, nes šiaip lažybų bendrovės mėgsta limituoti. Tai va dėl to tik tai galima pasiaudinti, bet šiaip tai jo, turėtų viskas kaip ir tvarkingai. Bet va, Klausyk. nu. Pagrindinis klausimas. Aš suprantu, kad šį kartą žiūrovų nebus, būsiant tik tai organizatorių ir turbūt palaikanti komandą, trenerių ir visa kita. Sugalvojai kažkokį tai jau ekstra išėjimą, superinį kažką naujo ar kažką kartosi? Kad kartoti, tai nesiruošiu, bet yra tikrai pora tokių linksmesnių idėjų, tikrai yra, nors pradžio galvoju, kad visiškai nereiktų man to išėjimo, nes šita kova jau ir taip yra net per didelį, žinai, šiuo. Vis daugelį ir taip jau net erzina, žinai, nes, nu, kiek dėmesio susilaukia čia, eina savo, ne iš vieno rašo, nespėjau iš tikrųjų atrašyti žmonėm dėl šitos kovos, tai ką galiu pasakyti, kad nu, galvojau nereikia, bet galvoju dabar, kodėl aš nu, tipo, noriu išspausti maksimumą ir parodyti žmonėms viską, kaip turi būti. Kad nu, šito tikrai ne kiekviena akimirka, kiekviena sekundė mėgautųsi žiūrėdami šitą mūsų kovą. Klausyk, iš kur visą paėmė va, tą idėją? Aš supratau, kad tau turbūt dašilo jau senai, dašuto, kad reikia, žinai, atkreipti savo dėmesio, normalias kovas gausi, honorarus normalius gausi, žiūrovai, sikiai ir visa kita. Bet vat, kas buvo tas įkvėpėjas, žinai, kur tu žiūrėjai išėjimus ir galvoji, blemba, šitas kitai daro, reikia kažką panašaus daryti, arba vat, jisai įkvėpė tave išėjimus tuos kietus daryti. Tai pagrindė tai jaučiu princas Nasimas, bet ir visi kiti dar Amerikos kovotojai, nes jie tikrai kažkas tokio va, pasižiūrėjus visus tos Brownerius, tą, va, pavyzdžiui, dabar kaip Tyson Fury, tą, kaip tas Wilderis. Wilderis, va, po to iš tų senesnių ir Roy Jonesas, va, man ta tie jau bairiai visi ringė ir užringo ir prasme, kažkas nerealaus. Iš tikrųjų, mes kaip pasižiūrėjus, daug kiekvienas žino žmogus boks, tą Muhammad Ali, Tysoną, vien dėl to, kad jie, nu, ta prasme, ir patreštolkindavo ir pasirodydavo ringė ten visokių bajeriukų, bet nieks nežino, kas juos nugalėjo yra, bet visi žino juos kaip geriausius, nes jie, pavyzdžiui, rėkdavo, tai nes kad jie geriausi būtent ir taip toliau. Ir, ta prasme, reikia galvoju, ir man, pačiam man, pavyzdžiui, aš noriu daryti tai, ką norėčiau pats matyti. Neringiau, pavyzdžiui. Tai vis stengiuosi iš karto pats kuo daugiau investuoti į tai, kad, ta prasme, atsisėščiau ir galėčiau savo kovą žiūrėti pats ir, ta prasme, ir tos rizikos šiek tiek įdėjau, kad nebūtų mano toje kovoje tik kas kairė dešinė per koją, kairė dešinė per koją, kairė dešinė per koją. Vis stengiuosi visokio dairių, kad tai strėlių, tai dar kažko žemės. Kad būtų žmogus, va, pavyzdžiui, buvo tam diena, kai
Mes iš galvos prasileidau, gal pasakytų atsikėliau, jeigu ten į priekį dar kažką, tam buvau taip prasileidau, atsisėdau iš kartų su savimi, ta prasme, visokio, ta prasme, kad nebūna pas mane tose kovose, kad visą laiką vien aš vedu. Nu, būna taip, žinai, visko. Nes vis tiek, kai tu nuleidęs rankas, arba daugiau žaidi, tenais daugiau rizikuoji, tai pas tave tos kovos ir būna intriguotesnės. Bet dėl to man labai patinka tai, ką aš darau, ką aš. Dovydai, įsivaizduok, turi nu, tokią, žinai, nuostabią netikėtiną galimybę pasitreniruoti, vat, pravesti vieną treniruotę su vienu kokiu nors tavo labiausiai mėgiamo boksininku, kickboksininku, Muay Thai, MMA kovotoju. Gyvas arba miręs, galbūt, žinai, kaip Ali, pavyzdžiui. Kas tai per kovotojas būtų? Pirmoji vietoj tai norėčiau su Princu Nasimu, o antroji tai su Floydiu. Su Floydiu, man jis žiaugus. Ir Instagram'e, ir kovose, visur jis man toks kosminis, ta prasme, ir striptizo klubą turi, ir, nu, ta prasme, gyvena taip, kaip turi gyvenant kovotojas, ta prasme, tvarkingai, džiaugiasi gyvenimu, ir, nu, negaliu, labai faini, kad taip išpavėsto visko, ir ta prasme, va. Kadangi pasakė, kad Floydas, tai aš dabar suprantu, žinai, iš kur dyksta tos visos idėjos susikauti su vlogeriu. Va. Tu žiūrėjai Jake'o Paulo kovą prieš Nate'ą Robinsoną? Jo, mačiau. Nu ir ką tu galvoji apie tą kovą? Jo, nu, tokia. Man tai visai įdomi buvo. Taip. Žinai, mane vis stebino vienas dalykas. Robinsonas, nu, tikrai nevaršo žmogus. Ir populiarus, ir laimėjęs apdovanojimo turėjęs už geriausius dėjimus ir visą kitą, bet kas skatina vat, žmonės išėjti, kautis ir kovoti prieš aukštesnį už save, sunkesnį už save, ir matosi, kad žinai, žinai, kad Paul turėjo ir daugiau patirties, ir buvo galais, kai tu matai, kaip jisai buvo išjungtas, ta prasme, priekiu, snapo į ringą. Blet, nu, aš negaliu suprast, kas skatina, kas motyvuoja tokius žmonės. Kaip tu galvoji, kas motyvuoja žmonės visiškai nesusijusiu su boksu, eiti į ringą, nes nu, ten tikrai pavojinga. Manau, tas adrenalinas, nes, nu, ta prasme, kažkas nerealaus, nu, kaip, pavyzdžiui, žmonės vartoja kokius narkotikus, jie žino, kad jiems bus ragas, arba žino, kad jie geria alkoholį, ir jiems vis tiek bus rytoj šlikštų vėms ir taip toliau, bet jie vis tiek tai daro. Tai, manau, čia kažkas tokio, kad žmogus eina ten, kur, kaip, va, pavyzdžiui, uodas krenda ten, kur ugnis, tai aš čia galvoju, kad čia kažkas panašaus va šitoj kovoj mums, nu, ta prasme, traukia ir ta prasme. Kažko naujo norisi. Žinai, aš Remio klausiu, sakau, jeigu būtų tikimybė, žinai, galimybė vat, susikauti su bet kuo, vat, kažką atpizdinti. Tai jisai pasakė, kad tą kunigą norėtų atvanot. Tau yra toks žmogus, su kuriuo norėtum susikauti ir tiesiog jį atvanot ringę taip, kad mažai nepasirodytų? Pagalvokime. Gal ir yra, bet dabar taip labai stipriai neprisimint, bet va, viršės dabar labiausiai norėtų. Už ką? Jisai nevaro ant tavęs. Nevaro, matės. Taip, tai erzinantis biškį iš tų. Ir taip, ta prasme, nu, va įdomu man labai, nu, ta prasme, jis toks didelis ir turėtų vizualiai tą kovą atrodyti gerai, bet ta prasme, nu, nėra, kad labai nemėgčiau kažkokio žmogaus. Būna ten kokių nors žmonių, kur antipatija kokia nors jauti, bet ta prasme, praeina. Ta prasme. Geriau. Heiterių mažai turi, aš matau, kad čia komentarus, aš tai dafiga turiu, žinok, tokį fanų, čia rašo, rašo. Ne vieno heiterių neturi, kurie norėtum normaliai atvanot? Yra heiterių, bet jie ten dažniausiai po tų, po visokiais netikrais, netikrom anketom, arba taip ten iš visokių, kur tuščių, tai va, ką žinau, nelabai. Tada, nu, nebent va, su heiteriu, tai aišku, būna visokių, ten jis pakomentuoja, kartais net iš normalių, tai aišku, norėčiau, bet aš užmirštu jų vardus, kažkaip nesusikot. Bet, aišku, fainai būtų su kiekvienu eiti, va, ten kaip tas yra boksininkas, toksai, nu, kuris save vadina ten geriausias, o jis toks kūdas ir, tipo, gatvėje arba sporto klube duoda bokso piržinės. Sako, ir tipos paliečia, ir iš kas pradeda užžyti, ir jis taip savo ir rašo. Tipo, 150 bergalių, po to jis varė su Vaildu, sakė, tam šūdžiu aš tave pakyrusiu, ir taip toliau, taip toliau. Atlėkė į sporto klubą pasiboksot, vieną pataikė ir bandė pabėgti iš ringo, ir ten šiek pakirto. Buvo, nu jis ne, iš platės, bet taip stumbu. Aš nesuprantu. Žinau. Klausyk, tu matau, nu, reklamuojasi arba rodo visur, žinai, hashtagas 6-0. Tau šita kova bus įrašyta ar ne? Nes 5-0 pas tave pagal kiką. Jo, pagal kickboksą.
Bet. Šitą kovą tiesiog, jeigu laimėsi, nieko nebus. Jo, jo, nieko nebus. Na taip, ta prasme, populiarinsim šitą sportą ir, ta prasme, tikiuosi daugiau žmonių susidomės ir, ta prasme, negalvos, kad tie kovotojai tokie, nu, tipo, nežinau, negalvos gal, kad turistai, tipo, kad reikia daugiau, reikia sportuoti, jeigu kovinį sportą, sportuoji, tai o, ir sportuoji. Klausyk, Doridai, pas tavo virš 30 tūkstančių followerių Instagram'e. Pradėjo normaliai augti Instagram'as. Tu gali atsekti tą momentą, kada prasidėjo tas kilimas, augimas? Jaučiau, kai pradėjau kalbėti istorijas. Tam kažkada buvau Vokietijoje varžybose ir vaidinau, kad aš mokus susikalbėti su vokiečiais, vokiečių kalba, nors aš esu lankęs mokyklai ten tas pamokas, bet mano ta vokiečių kalba tai labai skurdi. Tai va, tai taip. Tai, o ir buvo visai linksmi istorijai gaunas. Ir tie žmonės, ir vaidindavau, kad jie suprasdavo, ką aš neku, nors iš tikrųjų jie silpnai suprasdavo, ką aš neku. Vis dėlto gaudavau tenais to, ką reikia ir po to kartu ten mane pradėjo motivuoti, va, treneris, sako, va, daryk daugiau tų storių, sako, va, čia viskas tau, čia smagiai gaunasi. Tada tenais. Ir taip po biškį. Ir tada po to norėjau labai turėti daugiausiai nu, daug followerių, kad parsiduočiau, kuo daugiau varžybų norėjau, mano buvo toks tikslas daugiausiai į varžybas parduoti, į jauki varžybas parduoti bilietų. Ne? Ir dėl to pabiški. Ir buvau kažkada čia tą tikslą pasiekęs kažkurį čia turnyrą ir labai džiaugiausi dėl to. Buvo labai stipriai. Nu, jeigu žiūrėt pagal populiarumą, vat Lietuvoje, žinai, ir Lietuvoje, kurie kaunasi, tai didžiausio populiarumo turėti tu, Maslobojevas turi, Misiūnas turi. Tai vat jūs trys, turbūt. Ar aš kažką dar pamiršau? Nežinau, lyg ir jo kol kas. Su Misiūnu jūs pažįstami? Su Misiūnu esu šiek tiek kalbės ir ugnį. Ir viskas. Ir jis toksai, nežinau, tai labiau pasikėlęs toksai. Nėra, kad labai paprastas. Klausyk, aš manau, kad tarp jūsų, jeigu kova įvyktų, tai fucking tikrai numuštų visus rekordus Instagram'e, žiniasklaidoj ir pagal pirkimus, pardavimus būtų bomba visiškai. Ką galvoji apie šitą kovą? Iš tikrųjų būtų neblogai. Visai būtų įdomu. Bet jis tai va tikrai įdomu būtų, tikrai visai būtų baris. Vat einant į šią kovą, kažką vat jauti ir palyginus su kitais kovotais, ten prieš tai, ten, sakykime, tos penkios pergalės, kikia, jautiai nors vienam iš jų kažkokia tai neapykanta, pykti kažkokia tai laikai ar ne, ir palyginti vat dabar su kokiais, su kokiam emocijom, su kokiais jausmais į kovą prieš viršilą. Ne, ką žinau, su priešininku kokiu nors. Jo. Kad jau kažkokį didelį pyktį, ne? Ką, nu, buvo tai tarpusavio nesutarimas su to Pultaražinsku matymu ir labai norėjom sukovoti, bet vis nusikelnėjo, tai vis, tai jis susitrovo, tai karantinas, tai dar visokių daug nesąmonių, tai labai, labai daug sutrukdė tokių dalykų ir šiek tiek mažino tą hype'ą ir kad tą tokį pyktį tarpusavio. Tai va, ką žinau, dabar tai kaip ir nėra. Tokio, kad labai jaučiu, bet jaučiu prieš kovą gal ir atsirastu. Dabar, nu, tikrai nemažas ažiotažas kyla ir laidos filmuojamos, ir žiniasklaida rašo, žinai, ir labai keista, kad iš karto ėmės ir taip lengvai, aš nežinau, beje, kokį jūs ten kelią nuėjot iki to, kad KOK organizuotų šią kovą. Vat susiduriu su tuo, kad profesionalus kovotojai tau rašo, žinai, kad tipo, what the fuck, ble, ar žinai, kur nors už nugaros sako, what the fuck, ką čia rimkens išdarinėja, su kažkokiu tai fitnessistu kovos, tipo gėda sportui, pas ten kažkokį tai cirką, žinai, rengia kiekvieną kartą prieš kovą, ar bent jau nesigirdėjęs apie tokias kalbas. Ai, va, kaip tik šiandien mamačiau, Maslobojevas buvo taip sakęs. Jam sako, kad, nu, ta prasme, gali, jisai tenai sakė, kad gali ir gerai, kad tipo sporto populiarinimui, bet kaip ta, kaip profesional, nu kaip tipo profesionaliai karjerai, tai tipo, bet tipo blogai, nu tipo nieko gero. Šaudų kurva sako, jeigu tipo kaip profesionaliai karjerai, tai prastai, bet kaip tipo šau ir kad dėmesingumai sutrauktų, tai gerai. Jeigu nepiršila, kovotum dabar vat, vasarį kovą ar lauktum kitokios kovos vasarį ir ta buvo žudbūt vos nereikalinga kova, kad prastovos nebūtų?
Jo, žinoma, kovočiau vasarį 28 su kuo tenais pastatytų. Bet galvoju, čia tokia įdomesnė kovytė, jeigu pasiūlė, ta prasme, kodėl ne, jeigu sutiko viskas. Žinai, aš tik tai iš dalies galiu tave suprasti, kiek tau gali žmonių rašyti ir dėkoti ten už motivaciją, už stimulą, galbūt pradėjai, dėl tavęs pradėjau, žinai, laikyti kovos menus, pradėjau sportuoti, pradėjau galbūt, žinai, bent jau atsiplėšę nuo kompo, nuo ekrano, žinai, atitraukė akis ir pradėjau kažką daryti. Kaip tu galvoji, kodėl vis dar tiek mažai jaunimo pas mus Lietuvoje kovos menais užsiminėja? Ko trūksta? Pinigų, salių, trenerių populiarumo, kažkokių tai, va, tokių personų kaip tu, kaip Sieras, kaip Misiūnas, kaip, nu, ten iš vis Grandai, Kavaliauskas, Stanionis? Manau, kad visi tie, kaip tie socialiniai tinklai, labai daug įsirbė tiesiog, va, mano, pavyzdžiui, brolis, seniau, sportuodavo labai gerai ir jis dar toksai perspektyvesnis už mane, net galvoju. Ir tas charakteris pas jį toks agresyvumas iš vidaus yra ir ta prasme, tiesiog va dabar daug žaidžia tų žaidimų su kompiuteriu ir ta prasme jam va, turi merginą ir ta prasme ta, toj komforto zonai sėdė ir viskas, ta prasme, neprisiverčia į tai sportus. Ai, sako, kam čia, ai, žinai, bet tie kompiuteriai, tie žaidimai, kurie labai įtraukia, tai ir ta prasme su sugrįžda visą šitą. O pats, kada karantinas prasidėjo, pačiam buvo kažkokia tai mini depresuha, žinai, toks nuosmukis energijos, ar supratai, kad iš karto nafik čia negalima pasiduoti, vis vien reikia sportuoti, lauke, uždraudžia namie kažką, žinai, daryti, bet aktyviam likti? Buvo aišku. Tie, kaip tam tas. Vienu momentu buvau peršalęs, nes ką ten, kažką dariau, kažkokią nesąmonę ir peršalau. Ir galvojo treneriai, kad aš turiu, nu, tipo, koroną ir aš kažkaip tikrai netikėjau, kad korona. Ir žodžiu, taip gavosi, kad teko, nu, tipo, taip ir nejau to darytis tyrimą kurį laiką, tai treneriai sako, nu, tai tada neikai treniruotės. Ir po kurio laiko užsiregistravau ir kol tenais užsiregistravau, tada laukiau atsakymą, dvi savaitės buvau be sporto ir kažkaip taip, net keista, nu tokio naujo gyvenimo, kad visiškai, tipo, beveik kiek laiko, net nesupranti, kas vyksta, ir, nu, visiškai be to stresiuko, be to kažkaip net nesupranti, nu, ta prasme, buvo toks keistas, bet dabar, va, kai vėl sugrįžęs, tai vėl viskas normalizuojasi ir vėl kaip ir viskas į savo vietą susidėjo. Žinai, aš praeitą savaitę klausiau naujo interviu Ūsiko ir jisai sako, sako, vat vyrui yra reikalingas, yra būtinas, žinai, gyvybiškai būtinas ir svarbus tikslas. Jeigu vyras neturi kažkokio tai tikslo, jisai kiekvieną rytą atsibunta ir jisai supranta, kad jam nereikia kažko daryti ir jisai tokioje prastracijoje gyvena. Tai vat aš kaip suprantu, tu būtent tą ir pajautėjai, nežinomumas kažkoks, tai dvi savaitės tipo, kam keltis, ką daryti, tikslo nėra, kovos nėra, sportuoti negaliu, atsakymas neina, sargu, nesargu, kas čia bus. Tai žinai, aš manau, kad apie tai būtent tu ir kalbi. O viskas stoja ir tas savo vietas ir ta prasme. Silpmoko, ta prasme. Ir, nes visą laiką sportavau tenes 9 metus ir va taip pirma tokia pertrauka didesnė, žinai. Ir kaip to, nu, ne pirma, bet ta prasme, kokius 3 metus kaip sportavau iš vien, tokia va, pastarosiom dienom tokia sunkiausia. Dovidai, 3 raundai po 2 minutės. Planas, aš kaip suprantu, bus ne pirmam raundui užbaigti, kuo greičiau, kuo gražiau, žinai, ir turbūt nepadaryti kažkokios tai žalos priešininkų viršilui. Įsivaizduokim, kova tęsiasi visus 3 raundus. Tu nusivylę savimi, ar tipo, gut, viskas normaliai? Man tai viskas gerai, svarbiausia tik tai, kad parodyčiau gerą kovą. Jeigu visus 3 raundus, tai tikiuosi iš savęs kuo daugiau tų šou elementų, tamės, visokių strėlių, kaip ten visą gazelę, pančių ir taip toliau, nes norėčiau atsisukęs, kuo daugiau išvengti ir taip toliau, kad viršėlą jaustųsi bejėgį su manim kovodamas iki tos 3 raundus ir tam prasme visą laiką galvotų, ką aš čia darau, taip, nu, ne mano čia vieta ir tam prasme, kad sakytų, nu, iš klaidų mokausi, nenorėsiu rimkiams akviesti ir kad kiti pasižiūrėtų, kad nenorėtų su manim kovodamas. Tam prasme, jeigu nesi profesionalas, žinai. Turi kažkokių tai jau lažybų su draugais, su treneriais, su kažkuo, tipo, bremba hebra, tipo, jeigu pralaimiu remiu, tai, tipo, nežinau, ten metus laiko valau grindis pastoviai sporto salėje, dar kažką turi susilažinęs?
Treneriai tai mano dabar nelabai tiki, kol kas vis tiek netiki, kad aš, nu, kad tipo viršilą ateis ir kovot, vis tiek galvoja, kad tipo nusirašys, čia tik dėl populiarumo ir taip toliau. Ir jie dėl to, taip galvoja. Kiek pats duodė šansų, kad viršilą nusimulins? Remu, kai jis dabar su to keliu vis įkelia tų storių, tai mane vis biškai gazina, tai galvoju kokius 20%, kad jis gali nesumai. Nu, klausyk, aš jį labai prastai pažįstu, bet kiek vat, mes, man teko su juo bendrauti ir kiek aš suprantu, kiek jis gauna heitų už visą savo dinas ir visą kitą, tai aš manau, kad jisai tvirtesnio charakterio negu Hebra galvoja ir aš manau, kad jeigu tikrai sveikata jo nepaves, nu, tipo kelias ar dar kažkas, tai aš manau, kad tikrai žengs jisai į ringą. Ir už tai, žinai, aš, jeigu jisai žengs į ringą, aš jam jau didelę pagarbą, žinai, reikšiu, nes čia yra krūta. Čia yra krūta, tikrai išeiti prieš kovotojų, profesionalų. Trys raundai nedaug, bet tos trys raundus, tai aš manau, kad jam bus tikrai nelengva psichologiškai ir turbūt fiziškai tai bus pragaras. Nu, faktas, iš tikrųjų, nu, jo visa ta kūno struktūra yra sudaryta ten visai kitokia, jeigu jau čia, žinai, savo dabar pačiam man po to ilgesnės pertraukos yra sunkiau sportuoti, sugrįžti į tą ištvermę, kokią turėjau, bet, nu, pasižiūrėsim šiek tiek, nu, bet jaučiu tą tokią persvarą ištvermės, tų visų rankų įpratimo smūgiuoti kuo daugiau, va, pasižiūrėsim viską. Įdomu, kad tipo, nu, svarbiausia, kad ateitų. Ir parodysim tikrai gerą kovą. Mano... Tai pastarbiausia, tai buvo ateina, o išneš, tai išneš, jeigu ką, ne? Visada atsakyti. Klausyk, jokas jokais. Vasario 28 dieną, kova, maždaug 9 valandą, dar aišku, neaišku, 9 prasidės turnyras, kur, kada jūs maždaug kovosit, yra kažkokia info? Yra, aišku. Vasario 28 ir, ir lyg ir kažkur apie 8 valandą, manau, dar pilnai nėra aišku, kad kurioje vietoj kardę būsim, ar pirmoji dalies pusė, pirmos dalies pusės gale, ar antros dalies pusės viduryje, žinai. Tai va, dar dėl to galvoja, stato ir tam kažką žiūrėsim. O, tu iš viso pas mane užgėsim. Klausyk, žinau, kad bus remis pasakojai, tai ir tau irgi turbūt duos kažkokį spec kodą, galima bus įsigyti kovas už žymiai geresnę kainą, tu savo Instagram'e, kaip suprantu, papostinsi tą nuolaidos kodą, ne? Jo. Tai ir mūkienzo ir duos nuolaidą už kokių 20%. Per kiukifights.tv bus galima žiūrėti. Ir aišku, ne vien mūsų kova bus galima pamatyti begalį kitų neblogų kovotojų. Pavyzdžiui, ypatingai kylantis, tai yra man pačiam žiauriai smagu, visada palaikom vienas kitą. Drikštys va kovos labai patinka man, kaip žmogus labai gerai sutarėm. Po to va Vitas mano geriausias draugas kovos. Po to va Marauskas kovos, Pultaražinskas mano priešininkas, kur ten esi beveik kiek laiko bandom kovoti ir nesukovojom. Ir tikrai bus geras renginys, ne vien dėl mūsų suviršim, bet ir dar pilna tų kitų kovotų, nes jau kietai sugeba suorganizuoti renginį visada. Kovos prieš draugą, prieš savo sparing partnerį, eitum, kovotum, ar visgi draugystės santykiai yra svarbesni? Nežinau, čia santykiai, manau, būtų svarbesni yra, bet mes ir taip jau atsikalam labai stipriai visada treniruotis, bet būna, einam lengvai, pradėsim ir pradėm, lesim, tavo vėl apsikabino, viskas gerai. Dovydai, ačiū tau už laiką. Jeigu turi kažkokių tai paskutinių žodžių, žinai, tarti kiekvienam žiūrovui, kuris dabar va žiūri, kad derėtų įsigyti, kodėl derėtų įsigyti tą kovą, pasižiūrėti jūsų suviršilą ir visas kitas kovas, tai žodis tau, kaip sakome. Tai ką, kad vis tiek jūs neturit ką veikti, karantinas ir kas norit nepraleis kaip gero renginio, ta prasme, vis tiek neturit ką veikti. Tai va, surinkenzo kodų bus nuolaida ir nepraleiskit. Palaikykit savo mėgstamiausius kovotojus, palaikykit sportininkus ir ateikit ir viskas. Per daug neišsiplėk. Super. Dovydai, ačiū už laiką. Labai laukiu šitos kovos, iš tikrųjų žiūrėsiu. Didelė pagarba tau. Aš suprantu, koks spaudimas iš tikrųjų tau kabo virš galvos po galais. Prilupsi, ai, nieko patingo. Neprilupsi per tris raundus. Nu, čia galėjo pirmam raundę, aš būčiau pirmam raundę, jungęs, nežinai, iš langą ir visą kitą.
Ir didžiausia pagarba abiem, tiek tau, tiek viršilai, superinis renginys, aš labai tikiuosi, kad kuo daugiau žmonių įsigys, kuo daugiau žmonių pažiūrės ir blemba, kad po karantino kuo daugiau žmonių ateis į sporto salę, sakys, ką žinai, atėjau dėl to, kad mačiau, kaip viršilas sportuoja, noriu irgi, žinai, kažką pajudėti. Boksas, kikas. Jo, ir va, kad paskatinti, va, kad žmonės to, nes aš, va, pavyzdžiui, mano tikslas yra, kad paskatinti savo gyvenimo būdų, kad va, žmonės sportuotų be alkoholio, be narkotikų, linksmai leistų laiką, nes va, rodom per savo stories, kaip, ta prasme, galima ir su nedideliu biudžetu, ir nevartojant nieko, ir negeriant, ir labai linksmai leisti laiką, ir tikrai mėgautis gyvenimu, ir tikiuosi, kad ir kiti pasieks pavyzdžiui, ir tokį biškį sveikatingesnį gyvenimą pasirinks, o ne tokį, kad po to visą savaitgalį tik rankintusi. 50 čia ne apie tave. Ne. Klausyk, viskas. Ačiū tau labai, dėkui už laiką, labos nakties ir sėkmės kovoj, parodykit aфиgeną kovą, ištaškykit vienas kitą konkrečiai. Dėkui, stengsimės. Iki.